Smagu, kad vėl tu čia. Ilgai žadėta mano ginklą apžvalga epizodas apie mano tiką T3X Ace Target. Kaip tik į užnugaros ant Havėjaus kapotą. Epizodas bus kaip visada velniškai. Išsamus, techniškas, intriguojantis ir žinoma netrumpas. Ir kad šis epizodas būtų pilnas, reikėtų pradėti mums nuo šito ginklo priešistorės. Prisiminkim, gūdžius, tolimus 2017 metus. Tika į rinką išleidžia puikų ginklą. TAK-1, tas pats TX3 modeliukas, monolito gabalas. Skirtas treniruotėms, tolimiems šūviams, spectarnyboms, policijai. Puikus monolito gabalas. Mūsų instruktorio gretose pas daugumą buvo kaip asmeninis ginklas. Ir visi jo džiaugiasi. Reputacija pasaulio lygio to ginklo yra nesvarstoma netgi. Bet visai nesenai, 25 metais, pasklydo gandai internete, kad Tika ruošia naują modelį ant to ginklo bazės. Ir aš kaip jauna mergaitė buvau suviliotas Tiko kompanijos. Jie paėmė mane už vienos vietos ir aš užsisakiau. Ir ilgai laukiau, buvau vienas iš pirmųjų, pas ką šis ginklas atkeliavo. Ir dabar žinodami priešistorę, papasakosiu, kur tas ginklas nukeliavo. Kokį kelią jis nukeliavo, nes tas dviejų ginklų sistema skiria realiai geri 9 metai. Ką galėjo pakeisti, jie pakeitė. Tik ar viską gerai jie padarė, tu sužinosi šiame epizode. Pirmin bernai studijuoti šitą ginklą, nes jisai ne vienareikšmiškas, yra tam tikrų niuansų. Jungiam į kalbančių rankų režimą, nes epizodas ne apie mane, apie šitą gražuolę, o galbūt gražuolę, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, kad pirštų nerodyt ten, kas čia per detalės. Mano kanale bus kelrodė žvaigždė, tiksliau ne žvaigždė, o 50 kalibro 50 kalo šovinys bernai. Kažkada vienoj tarptautiniai misijai gavau už belgų ginklininko, bet jis štai, pažiūrėkit, bam, kiek skylių. Va taip, visiškai deaktyvuotas, sugadintas ir jisai puikus tik tai iliustracijos pavyzdys, kaip atrodo 50 kalo šovinys. Tai kad mes su juo lengvai galėsim ne piršto pagalba pašnekėti apie ginkliuką. Ir pradedam nieko nedelsdami. Tuoj nuimsiu optiką, termo savo puikia optikėlę, monoblokas, matot irgi yra. Čia ne į komplektą ne vieną šito ginklo. Užsisakė, to negausit. Negausit. Apsada viršutinę dangtelę. Galima jo šėdu uždėti, bet man kadangi labai lęšis didelis 60, man paprasčiausiai neužtenka aukščio. Galėčiau, žinoma, jį uždėti nufrezavus 3 blokus pikatinio. Galėčiau uždėti, bet ką man to reikia, man to nereikia. Akutako taktinės kojelės komplektą neįveina, kaip ir žinoma, užtako garso slapintuvas neįveina į komplektą. Toliau, kogi čia nebuvo nuo gamyklos. Nebuvo šios puikios rankionos mokpulinės, ne reklama, bet mokpulas įsprendė man problemą šito ginklo. Prie to dar būtiniausiai grįšim. Nebuvo skruosto paminkštinimo, nes paprastas plastikas labai nemalonus, ypatingai žiemą, kai minus 25. Užklievau velcro, gyvena šitai pas mane pastovi, labai malonu pasidėti žandą. Bet jeigu ant ginklo užmiegi, jisai pritrina žandą, tai kad nemiegokite per medžioklės. Toliau, buožėje, atkreipkite dėmesį, 3 komplektai svarelių, apie juos irgi pašnekėsim, originale to nėra. Su ginklu žinoma atkeliauja firminė dėžė, bet ji ne mano apžvalgos dalis. Viena dėtuvė priklauso jums komplekte, žinoma, be šaudmenų, porą raktelių. Ant vieno puikiai matosi brendas, Tika. Geras raktelis, nieko nesakau. Štai porą detalių. Sprendimas buožės trumpinimui, ilginimui. Keičiat ginklo sistemos ilgį. Kadangi žiemą viskas atkeliavo, prisirengęs graškė buvo ir nepatogu. Teko atsisakyti jų. Bet žiūriu, kad vasarą puikiai galima prisitaikyti, todėl jos negrįžo atgal. Taip čia viskas atrodo. Dar viena smulkmena, ko negaunate prie ginklo, QD taško priekinio. Papildomas pirkinys. Man jis reikalingas. Pas visus savi poreikiai, todėl iš čia atsirado. Su ginklu gaunate taip pat serakuotą dangą padengtą dangtelę. Aš jo neradau, smulkmeną nurašykim.
nurašykim į seifo netvarką pas mane. Siūlau nuimam, kas nepriklauso ir pradedam nuo standartinio ginklo. Kągi gauni už tos pinigus, kągi gauni, sumokės tikai. Kad šis epizodas neužsitęstų iki begalybės, pažiūrėk, dėl tavęs parašiau porą skaidrių. Vienas tai ginklo galimi kalibrai ir vamzdžių ilgiai, o kitas skaidrė tai panaudojimas. Ant pauzės truktelsi, pasiskaitysi, mes važiuojame toliau. Iš dėtuvės išimu paskutinį šovinį dėtuvę, prijungkime prie ginklo dėl bendro vaizdo. Sunkiai prisijungia tos dėtuvės, čia vienas iš niuansų, aš jų pasakysiu vėliau dar. Šaudmuo 308 Winchesteris. Toks kalibras mano ginkliuko. Sulyginkim su 50 kalibru. Štai taip viskas atrodo. Graškė tarnyboje treniruojasi būtent su šituo ginklu. Kam įdomu, pasigūglinkit. Baretas M107 A1. Tai mano ginklo sistema. Ačiū tėvynei, kad tu man davei šitą ginkliuką. Mes grįžtame prie Tikos ir važiuojame toliau. Laikas pašnekėti konkrečiai apie techninius duomenis būtent mano ginklo. O kiekvienas ginklas, jūs jau teisingai man sufleruojate, prasideda nuo vamzdžio. Puikus, mačinis, toras, masyvus vamzdis. Jį šitai tiekutį pagamino Sako korporacija. Štai ką norėjau parodyti ant vamzdžio. Štai tas užrašas. Ir čia ne šiaip savo užrašas. Kokybė. Priekyje. Pas mane dabar užsuktas greitasis perėjimas garso slopintuvui. Po juo yra sriegis masyvus. 5/8 ant 24. Šiam vamzdžiui puikus sriegis, pasakysiu. Uoksas šio ginklo frezuotas. Labai masyvus, bet turi savyje didžiulį pliusą. Viršutinė pikatinė bazė prisukta. Jinai ne monolitinė, ne frezuota iš vieno gabalo. Varžteliais prisukta ir pritraukta. Keliuose scenarijuose jį naudoti, tai tik tai pliusas. Monolitinis pikatinis leidžia jums labai lengvai manipuliuoti savo visais scenarijais panaudojimo. Plius, kad jis vientisas, ne atskiros pikatinė bazės, išlaikomos ašis, labai stabilios visos. Puikia platforma. Ačiū už tai, Tika. Bet kažkodėl tai jie kaip prisuko pikatinį, visą padengė paskui cerakota danga ir užkepė. Ir jeigu norėsime mes čia prikišti nagus, atlikti tam tikras manipulacijas savo reikalingas, bus reikalingas darbščiųjų rankų būrelis. Kadangi šis ginklas tikras boltas, o boltas tai yra rankom valdoma sistema. Spina 70 laipsnių. Pakelimo mechanizmas. Viduje supaprastinta, realiai per 9 metus spina niekur nepabėgo. Tie patys 2 koviniai užraktai, kažkodėl pasako 3 ir kainoje praktiškai tai neatsiliepia. Tika, kodėl taip yra. 2 padėčių keitiklis, tyliai galima jį valdyti medžioklės metu. Didelis pliusas su indikatorium raudonu. Užvestos spinos indikatorius, raudonas taškas. Spinai suveikus, jis pasislepia. Aliuminio šasi sujungta su buožės dalim. Varžto sujungimų nėra. Užlenkimo mechanizmo. Toks sprendimas pigina konstrukciją. Vartotojui galbūt į naudą. Vieniems reikia sulenkiamo buožės, kitiems nereikia. Kodėl čia lipni juosta, apie tai mes šnektelsime vėliau. Nykščio poilsio svirtelė, tiek manipuliuojant ginklu, tiek šūvio metu padedant nykštį. Labai patogus reikalas, galima pakreipti 3 pozicijose. Atsukam varžtą, perstatome rankenėlę, kaip patogu, taip ir naudojam. Buožė, kaip jau minėjau, atkeliauja be svarelių sistemos, kiaurimės šioje vietoje. Taip atrodo svareliai, turi reguliuojamą skruosto atramą. Puikus reikalas, puikus sprendimas. Paspaudžiam klavišą, paspaudžiam suvažiavo, paspaudžiam iššoko į mūsų nustatytą aukštį, užfiksavom, elementaru paprasta, tiek sporte, tiek treniruotėse, tiek medžioklėje, labai geras sprendimas. Pliusas. Ginklo galinė dalis tai yra atrama, amortizuojanti sistema. Ją galima reguliuoti
atsukus galima tiek pakelti, tiek pažeminti, tiek patraukti į šonus ar pastatyti kampu. Iš sporto atėjęs reikalas, medžioklė puikiausiai pritaikomas, bet kodėl visą tai daroma vėl su raktelio pagalba, sporto čia nekvėpia. Nežinau, kodėl Tika pasirinko būtent tokį pasenusi sprendimą. Prie viso šito mes dar būtinai grįšime. Šaudymo maišelio Bagraideris. Mažutis originaliai jie mums pagailėjo Bagraiderio. Žinoma, originaliai galima nusipirkti. Pasižiūrėkit, pridedu jums slaidus, ką numačius tik originaliai iš aksesuarų. Bet kaip bebūtų, visi tie aksesuarai tokie plastikiniai. Labai abejotinas sprendimas. Jeigu jau turi rimtą ginklų sistemą, norėtųsi rimtesnių sprendimų. Kodėl svarelius padarėt? Labai įdomios konstrukcijos, puikiai žiūrisi ir puikiai sprendžia ginklo balansą. Kodėl tie aksesuarai padaryti iš polimerų? Čia jau klausimas Tikai. Nuleistukas puikiai atfrezuotas, labai aštrus. Ir tai labai malonu, kai dirbi be pirštinės. Galima jausti, kurioje vietoje užsikabini už nuleistuko. 2 pakopų. Jis dabar užvestas pas mus. Va, turime laisvą eigą. Atsiremiam. Šūvis. Puikus nuleistukas reguliuojamas. Minimaliai galim atsisukti iki 0,9 kg. Vieni pliusai. Vietos manipuliavimui. Nuleistuko taip pat sočiai. Išbandyta žiemą su storiausiom pirštinėm. Graškiai viską žino. Čia puikiai vietos. Tiek taktinė pirštinėlė, tiek pirštukas be pirštinės. Tiek su rimta pirštinė, kai -25 gali padaryti šūvį. Vietos yra. QD jungtis per abi pusės. Tiek iš dešinės, tiek iš kairės ginklo. Viena jungtis, kita jungtis. Ir buožę taip pat turim. Atkreipkite dėmesį, kiaurai pragręžta, QD, viskas čiki. Bet jie paprastino, priekį atkreipkite dėmesį, nebėra QD jungties. O diržą prisijungti medžioklės atveju, čia jau problema. Jeigu dar užsidėjai garso slopintuvą, koks čia gaunasi ginklo balansas ant peties, neįmanoma taip nešti ginklo. Jums nori, nenori, turi spręsti. Visą laimėm loko. Vienoj pusėje 7, kitoj pusėje 7, netgi apačioj pas mus amlokas. Irgi 7 jungtis galimos. Paliko alternatyvą spręsti vartotojai. Ir žinoma, vis tiek tas ginklas, vis tai kaip bebūtų PRS-ui, pagrindė skirtas treniruotėm ir prie barikadų, kad niekas nesikabintų, joks kažkoks tai papildomas mazgelis. Ir jie, manau, tuo vadovavosi, kad turėti apsaudą kiek įmanoma aptakų. Ir jeigu jau konkrečiai kam reikia, jau gali kabintis aksesuarus. Geriausias sprendimas - arka reilas per visą apsaudą apačią. Ačiū Tika tau už tai. Ačiū. Ir matote, kutakai mano prisekti. Labai patogu. Trikoje prisisegti. Kutakus, ką nori, va, Garminą pasikabinai, chronografą. Va čia va, taip turėtų atrodyti kiekvieno ginklo apsauda apačia. Tiesiog turėtų būti unifikuota. Standartas ir netgi privaloma gamintojui. Apsauda lavelio. Viršus jau prisuktas mano, papildomas, jį galima montuoti tiek nuo žulnumų į vieną pusę, tiek nuo žulnumų į kitą. Plius dar yra porą tvirtinimo vietų, dar vienas lavelis jau užsideda. Jeigu pas jūs aukštas monoblokas, dieninė optika labai aukštai stovi, galit naudoti 2 apsaugas vienu metu. Patogus suimti ginklą, ypatingai kai vamzdžius karštas, šaltas, netrukdot. Jeigu nuo atramos šaunot, netrukdot vamzdžio vibracijai šūvio metu. Pasakiškas reikalas. Rekomenduoju kiekvienam, kas turi tikutę, būtent šitą modelį užsidėti bent jau vieną apsaudą lavelę apsaugą. Patogus reikalas, velniškai patogus. Pliusas, bet originaliai jo neina. Reikia Tikai sumokėti pinigą papildomai. Priekis, dangtelis. Jis išsiima ir galima montuoti vidinių svorių sistemą. Iš apačios matom barikad stopą, labai aiškiai išreikštas, labai toksai smagus
reikalas, ačiū Tika už tai, už šitą sprendimą. Takė, A1 šito nėra. Va taip, tai jie aplamai per 9 metus padarė namų darbus ir išleido ginkliuką, va štai tokį. Ir jūs man sakot, Grašė, kodėl tu tyli, kodėl tu nešneki apie rankeną? Aš tuoj pašnekėsiu. Pistoletinė rankena štai padėta. Štai originali ir dėžutė, noriu akcentuoti. Aš daugybę rankenų peržiūrėjau šiam ginklui. Daugybę. Nu čia skonis ir grožis galbūt, bet man būtent makpulinis. Ką gripas, štai modeliukas. Nusipirksi šitą Tiką, aš garantuoju, kad tu norėsi pakeisti rankeną į būtent šitą. Čia ne reklama, makpulai, atsiųsk man kažką tai už tai. Keliauk į šią dėžę. Originaliai su šita Tika ėjo va štai šitą rankeną. Pasižiūrėkit. Grįšim dabar va prie pigumo ir prie visų šitų polimerinių detalių. Ko jums niekas nepapasakoja, bet Graškė papasakos. Tika ženkliukas. Ji reguliuojama, viskas tvarko. Jie kodėl numatė? Viduje prisisuka vieną detalę. Matot, jinai ne monolitinė konstrukcija. Viduje prisisuka vieną detalę prie ginklo, prie kaip tik šasė aliuminės ir tada prie jos tvirtinasi išorinė detalė. Mes galime tokiu atveju keisti kampą ir judinti pirmin atgal pistoletinę rankeną. Nu, tokia mintis pas Tiką buvo. Čia kažkoks polietilėnas, polimeras neaiškus. Tie varžtai, vat yra kiaurai, derinantis tą konstrukciją. Vienoje pusėje veržlės ir va tie varžtai kiaurai viską veržia. Ir jie lenda tiesiog čia kaip į plasteliną, vat kaip kiniečių keturačiai iš plastelino pagaminti. Tai va šita detalė tas pats pagaminta iš plastelino Tika. Aš galiu konkrečiai pasakyti. Štai keli kadrai, pasižiūrėkit iš medžioklės. Buvo -25. Medžioklėje dalyvavo tas pats mano Hamvėjus ir beje viskas vyko šitame lauke. Tikutė, nu čia netgi net nežinau kaip pavadinti, ne reklamacija, bet pizė. Taip neturi būti. Per šitą šūdą prašau, ką tik lapina. Tika. What the fuck? Čia stovėjo Hamvėjus, tenai pamiškėje buvo lapė, buvo -25 ir aš šoviau lapiną. Ir ta rankena nulūžo prie -25. Čia nėra atrankos jokios pastatė kūtės su dar su garso slapintuvu, kai šauni, čia visiškai minimaliai. Ir to užteko, kad ta rankena nulūžtų. Karlai, kas yra, aš netgi Tikai norėjau nusiųsti, bet susilaikiau, nugalvoju, kas aš toks kaimietis, kad aš jiem čia duosiu priekaištus. Bet aš jums papasakosiu, va ta detalė, kuri liko prie ginklo. Ta rankena gamykliškai eina perveršta. Varžtas, va plastelininė medžiaga, varžtas įlindęs, perspaudęs medžiagą ir tas aplamai bortelis yra 2 mm. Karlai, 2 mm laiko visą šitą sistemą. Čia velniškai yra nerimta. Čia mano konkretus priekaištas šitam ginklui. Ir dar tų priekaištų, patikėkit, iš manęs bus. Tai, kad turėkit minti, ginkliuką galima modernizuoti. Aš pakeičiau rankeną ir viskas, problema pasibaigė. Bet tai, ką gauni su ginklu, tai yra gėda. Tikos gėda. Prie to daugiau gal negrįžkim. O dabar mes apie dėtuvę turim būtinai pašnekėti. Labai patogi, dizainas, pasižiūrėkit, koks gražus. Gumuota, nukrito, nieks nesulinko, labai gerai įsidėję į dėtuvių dėklą, įsitraukia, labai patogu manipuliuoti, kol neprieina reikalas dėtuvę įdėti ginklą, nes turi būti ekstrasensas, ne specas, turi būti ne snaiperis, ne medžiotojas, bet turi būti, ekstrasensu, kad įdėti dėtuvę į ginklą. Jeigu dėtuvė tuščia, keiti dažniausiai iškrito, bet būna, kad ji neiškrenta, laikosi, nežinau, ant ko, ant oro pagalba, jie ten prisurpta, laiko dėtuvę. Toliau važiuojam, dėtuvė, kaip ir sakiau, 2-10 šūvių. Savo dizaino, ne Essexą, kad būtų pas mus unifikuota, taip tiktų, nusipirkai dėtuvę, pakeitė, turi 20 dėtuvų, pirk pasiimo, kiek kapeiką pas Tiką ir turėk tik tai tas dėtuvės. Nu, aš moku kapeiką, dėtuvės turiu. Jeigu 10
pas mus šovinių dėtuviai iškyla tam tikrų problemų. Dabar neužtaisinėsiu, bet net man iškyla tokie reikalai. Uždarant spyną, spyna praeina pro viršų šovinio, neužkabindama šovinio. Čia šito ginklo problema, apie kurią visi tyli. Pasižiūrėkit apžvalgas. Apžvalgas. Užsieniečių, kietų bernų. Irgi. Šaudo. Šovinio nepaima. Ir mano tika taip pat daro. Retai bet daro. Yra visokių nuomonių apie visą tai. Greičiausiai kalta yra dėtuvė. Ypatingai spiruoklės forma, nes netolygiai yra šovinys išdėstytas dėtuviai. Ir kaip tau pasiseks? Jeigu bus mažiau šovinių, tai greičiausiai ta spiruoklė sudirbs. Ir tau viskas šik. Ir aš stengiuosi, žinokit, sąžiningai laikyti 5-6 šovinius, kad man nebūtų jokių problemų. Kartais atšaudai visus 10, jokių nėra problemų, kartais ir 2 ir 3 dėtuvės atšaudai nėra, o kartais susitaisėjai ir prasidėjo niuansas. Ir tada žaidė jau protūtų išmetimo langelį, joji su pirštais. Taip neturi būti. Čia vienas iš nedaskaičiavimų. Galit kalbėti, ką norit, sakau, kaip yra. Tokia realybė. Toliau man nepatinka dėtuvės ilgis. Jeigu sukip šovinį, reloadas tau nesvetimas, trumpa dėtuvė, kaman, pati sistema, longas, ilgasis, kam tokia eiga spynos, kam tokia eiga didžiulė, pasižiūrėkit, realiai pasimatuokit, čia nesąmonė padaryta. Eiga didžiausia, dėtuvė trumpiausia. Kaž po vieną dabar šovinių turi savo užsuktą, ne? Dėt, užtaisinėti ir šaudėt, nu nerimta, kaman. Atkreipėte dėmesį. Aš kai užtaisinėjau šovinius, tai atkreipiau dėmesį. Jeigu darau šovinius, kad tiktų tik tai man, tai problema. Jeigu pradėjai su jumpu žaisti, jeigu užtaisinėjai šovinį pagal manualą, problemų nėra. Turėkit tai galvoj. Sekantis niuansas yra uokso vidus. Jis gerai atfrezuotas, viskas ten su juo tvarkoj, bet yra ten tokie kampeliai, kur negalima papult be aerozolinio tepalo. Ir jeigu tik tai ten nepapulši, iš karto korozija. Žalias, juodas metalas. Liūdna, bet taip yra, jokio ten apdirbimo nėra ir ten gyvena korozija. Neturėtų būti, man gaila, ginklo sistemos, kai žinau, kad pūna iš vidaus. Aš net nenoriu ten su paraskopu lyst, bet aš jums parodysiu, apie ką aš šneku. Dėtuvė rankoje, spyną rankoje dedam į šalį. Ginkliukas taip pas mus neužtaisytas, saugus. Važiuojame toliau. Raktelis. Turit pratintis patys prie savo ginklų. Čia jokios matematikos aukštosios nėra. Ginklininko kažkokio tai nereikia. Sukam, ateik čia. Saulytė kažkur pasislėpia už debesų ir tai labai geras reikalas. Nebe taip karšta, nebe taip šešėliai žaidžia. Kiek korozijos. Pažiūrėkit, koks varžtas. Prie jūsų rodau. Ginkliuką padedu. Tikrai nieko blogo nesakau. Rankos mano, pasižiūrėkit, rankos baisin eina. Kuo ilgiau su tuo ginklu žaidžiu, tuo baisin rankos. Pirmas varžtas. Trumpasis. 2 varžtai. Kažkas su 4 pralėkė ką tik. Ir antras varžtas. Va čia va iš karto už nuleistuko. Sukam. Jis ilgesnis. Tik 2 varžtai. Ir atrodo laimė čia pat. Aš jums parodysiu. Sukam. Tik čia. Taip pabėgo. O čia korozijos nėra tiek daug. Žiūrėkit, stebuklas. Turėtų būti taip. O ne. Supratot, ką parodžiau? Va jum ir tuningas. Nuo tikos. Aš tam reikalui kaip tik pasirašiau. Štai. Nieko. Padarysim. Tik tiek, kad noriu parodyti, kad tai apsunkina ginklo priežiūrą. Kiekvieną kartą norint valyti, jį reikia visą papilti. Nerimta kaip minimum. Gali pamesti, ypatingai lauko sąlygom. Pamesti tą varžtelį. Kas tada? Graškė, kas tada? Apie ką kalba? Jeigu atsitraukimas. Va. O jeigu reikia atsitraukti staigiai, kas tada?
Nu, žinoma, medžioklį žinoma to nebus. Bet tai nerimta. O jeigu lovelis dvigubas, įsivaizduokit, jeigu dvigubas lovelis, kas tada? Kas tada bus? Prie jūsų viską darau online. Bernai, kad suprastumėt. Aš nelendu čia dažnai. Nes va šitą operaciją užknisanti. Nepabijosiu šito žodžio. Tik čia, štai. Buvau belia kaip sutepęs. Ir visą laimenčių tų mikrovarštelių nėra. Korozijos. Židinių. Čikim. Va taip, nuėmėm viršų. Pasižiūrėkit. Va taip tikutė atrodo. Iš parduotuvės. Ir dabar jau lengvai galima išnert. Nėra jokio stebuklo. Štai kaip čia viskas atrodo, pasižiūrėkit. Labai malonus apdirbimas jaučiasi, kad suomis įdėjo meilės gamindamas viską. Niekur nekliūna, nedrėskė, pirštą tikrai nenusipjausi, atsukęs visą tai. Bet yra niuansai, kaip ir minėjau, nuleistuko reguliavimas, neištraukęs vamzdžio sluoksnių su visų mechanizmu, nepareguliuosi nuleistuko. Štai tas mūsų reikalingas šešiakampis mažasis varžtelis. Įsukam, nuleistukas kietėja, išsukam, nuleistukas minkštėja. Praktiškai remiasi jau pas mane iki fiksavimo varžto. Vat šiuo varžtu tvirtinasi nuleistuko visą sistemą. Prisisuka, varžtą išsukai, lengvai ištraukai. Stebuklo nėra, konstrukcija elementari. Užskaitau konstrukciją, hebra. Bet jau nebetrūkumų. Kodėl nepadarė šasi skylutės, kodėl negaliu kišti šešikampio raktelio ir pareguliuoti. Treniruočių metu, varžybų metu, gal man reikia nuleistuką padaryti kietesnį. Atvažiavau į varžybas, teisėjų komisija pasvėrė ir sako, Graškė, negalim leisti šito ginklo tau startuot. Nes pas tave čia 350 gramų, o gali tik su kilogramu. Kodėl man reikia viską staigiai išardyti, kai viskas prišaudyta, padaryta, paruošta. Kaip minimum nerimta. Sportų čia nekvėpia. Medžioklė kvepia. Kanalas apie medžioklę reiškia galios. Tai kad Graškė užskaito šitą reikalą. Labai užakcentuot norėčiau aliuminę šasį ir atraminę plokštelę atatrankos. Pasižiūrėkit, puikiausias išpildymas, metalinis blokas. Metalinis blokas. Va taip, ir jeigu pasižiūrėjus čia, tai jis pas mus tvirtinasi, va štai čia, vat, iš šitą išfrezavimą. Susitinka. Tėtė ir mama susitinka. Va taip. Geras sprendimas. Šaunu, kad čia metalas. Surenkam viską. Surinkimas lengviau negu išrinkimas. Stebuklo nėra. Kaip tik. Aišku, iš karto pasidaro taip, kodėl vamzdis laisvai plaukiojantis vadinasi. Nes tik tai ant 2 taškų visą tai fiksuojasi. Galit nusimti priekinį apsodą lavelį ir jisai ore. Kabės ore. Tokia ginklo konstrukcija, tokia specifika, bet va tie korozijos židiniai ant varžtų yra nerimta tyka. Ir tuoj surinkę pereisim prie korozijos klausimo. Jie jums Graškė piktas dėl šito. Dėl korozijos ant šito ginklo. Kodėl taip yra? Nu, bet surinkimas, tai pasaka, patys matot, šast. Ginklininkė, tave šiandien reikia, mes patys susitvarkom. Tada, žinoma, susiveršim. Va taip, brangieji mano. Aišku, galima pajuokaut, bet noriu jums pademonstruoti, kad čia stebuklo nėra. Turi puikiai žinot, su kuo operuoji, kas su kuo valgoma čia, kaip pagaminta. Va taip. Bet man patinka tai, kad viskas kaip
rimtoj gamyklai padaryta, nes rimtoj gamyklai ir padaryta. Viskas idealiai sukasi, sriegi, viskas suvesta, pataikai, įsistato, tiesiog čik kaip Lego konstruktorija. Va taip, už tai irgi galiu pagirti Tikutę. Griežtos linijos, man patinka dizainas. Nu, žinoma, skonis, grožis, toks dalykas. Mums reikėtų prie spinos dabar prieiti ir šnektelti. Kaip bebūtų, dangtelis jau lydinys, nebe plastikinis, kaip paprastas Tikutės. Ačiū už tai, ačiū už tai. Norint išimti spiną, rankenėlė į viršų, nu čia elementaru, taip, elementaru, batsonai. Ir žiūrėkit, svirtelė, nu standartinė Tikos, nu pas juos skiriasi graviravimui. Nuo Tikos modelių skiriasi čia graviravimai ant šitos svirtelės. Žiūrėkit, spaudžiu ir važiuoju dabar. Išfiksavau ir kas vyksta. Karlai, negaliu šimt. Šigi yra technologija Tikos. O aš iš tikrųjų juokauju. Viskas šį du variantai galimi. Arba pakelia šast ir siema, taip. Elementaru. Kitas variantas. Į apačią iki pat nuleidžiam apačios, spaudžiam ir siema. Bet tarp to juoko yra truputėlį ir kartėlio, nes nu kartais būna visko. Greituoju būdu ten reikia tą 5-6 pasidaryti. Karlai. Nesikabinėju, bet turėkit mintį, kad taip yra. Gerai, siemam spiną. Kaip ir minėjau, koviniai užraktai ant galvos kažkodėl tai 2 išfrezuoti, kodėl ne 3, kaip pas pusbrolį ar brolį sako, taip. Už tą pačią pinigų sumą praktiškai gauni geriau negu čia. Nu, ačiū ir už tai. Taip atrodo veidrodėlis. Labai neblogai atpoliruotas. Ežektorius, ekstraktorius. Viskas. Priekaištų nėra. Labai gražus frezeravimas. Sraigtinis premium truputį vaizdelio duoda, bet tik duoda vaizdelio. Iki premiumo tikrai šiek tiek trūksta Tikutei. Taip atrodo viskas. Ir noriu jums parodyti, kaip lengva lauko sąlygom išsiardyti. Spina, lauko sąlygos. Nereikia jokių šebėjaus ar kitų elektroninių aikštelių pirkti ten. 3D būna grybai tokie konusiniai, kad ten atsuksi, pasuksi, nuimsi. Nieko čia nereikia. Tik tai vien pliusai už tai, kad jie sugalvoja tokią elementarią konstrukciją ardymą. Rankytėm paėmam ir sukam nuo savęs į priekį. Paėmam šast be didelės jėgos. Tik čia yra spiruoklė. Nežinau, čia nerūdijančio plieno ar juodo. Informacijos neradau apie tai, galiu pasakyti, ir neieškojau. Nes vis tiek aš ją ardau ir tepu pastoviai. Bet konusinė spiruoklytė nepameskit. Lauko sąlygom yra niuansas. Pasidėjom saugiai. Štai. Elementaru, Watsonai. Pasiemam. Ir yra vienintelis stačiakampis plyšelis toksai, tarpelis. Įdėjom raktelį ir grąžinam atgal spiną. Spraktelio. Vieną kartą ir dar kartelį sukame. Viskas. Tada galime ištraukti užtaisymo rankenėlę. Rankenėlę pasidėjome. Lieka be jokio vargo. Šast ir įsitraukti. Adata. Dužiklio visas mechanizmas su spiruoklė. Termo apdirbta adata viršūnėlė, matot, kaitinimo žymė. Labai tvirta konstrukcija, elementari, paprasta. Valosi teptuku, tepasi viskas. Nu, standartiniai veiksmai, kažkada tepimo valymą aš jums pademonstruosiu ginklų, tai reikia žinoti būtiniausiai. Kanalas, adatas irgi žinoma išsivalo. Taip viskas atrodo. Nieko kito nedarykit, nekalkit su juo ten, ausies nekrapštykit, nes paprasčiausiai gali ausyje garsas dingti nuo šito veiksmo. Surinkt analogiškai. Stebuklo nieko nėra. Vienintelė kiaurymė. Turi jūs žiūrėti, įstatom, įstatyta,
Pasiėmėm rankenėlę. Rankenėlė turi žiūrėti į jūs, nes galima ir kitaip surinkti, jūs tada spynos neužvėsite. Sutvarkėm, įvedėm, laikom. Stebuklo jokio. Lieka dabar mums užvesti. Šast ir iki pat galo. Prasukom, paruoštas mechanizmas ir štai mūsų dangtelis. Tada dangtelį uždėjom, pasukom, užsifiksavo. Kaip ir taip. Ačiū Tika už tokią konstrukciją. Už tokią konstrukciją. Riebus. Laikas. Bajoriškas laikas. Netgi už šitą epizodą paspaudė. Ačiū tau. Ačiū tau, kad paspaudė laiką. Važiuojame toliau. Važiuojame toliau. Na ir parodysiu jum, kur vežiai žiemoja pa šitą ginklą. Kiekvieną kartą po medžioklės tepimas. Tepimas kaip kokio seno traktoriaus. Jis turi visas tepalų bėgti. Ir parduotuvėje, kai ateisit pirkti jo, atkreipkite dėmesį. Visi ginklai kaip ginklai yra sustatyti. O jeigu stovi Tikos, A-Targetas ten ar Ace-Game'as, kita medžioklinė modifikacija, kur vamzdžiai su kaneliūram. Atkreipkite dėmesį, jie kaip seni belorusai visi. Bėga tepalais, nes jie net lentynoje pūna. Jėjom. Jis geras ginklas, bet turi niuansų. Pradedam, toj parodysiu. Grįžtu po medžioklės, nesvarbu, pavargęs, nepavargęs, ten ištraukiu visada iš dėklo. Visada jis būna šlapios, purvinas ir jis turi gerai išdžiūti. Išėmų spyną, išėmų dėtuvę, žinoma, ir jis visas pažertas džiūna. Ankstyvas rytas, šeimyna miega, nes gyvenimas pas mus labai įtemptas. Maži vaikai, viskas atsikels, aš nerasiu pusę detalių. Turi viskas bus saugiai, seife. Tai, kad mano ankstyvas rytas prasideda nuo jo tepimo. Kol šeimyna miega, graškė tepa. Viskas, kas iš metalo nesurūdyja, viskas juodai. O čia būna rūda. Rudi svareliai. Rudi varščiukai, jau prasideda korozijos. Iš sprėjaus purškių tepalą. Va čia netgi, va, kur varšteliai matosi, iš galo, va, kur amortikos skylės, visur purškių, kad ten niekas nesupūtų po perkūnais. Bagraiderio varštai. Va, šitie va čia iš apačios purščiai, kad nesupūtų, viršui po velkro ten yra. Ten tokia yra plokštelė metalinė, pūna akyse jinai. Varštas ir tas pūna galinis. Toliau važiuojam, čia tepi, žinoma, uokso, visą teritoriją prasipurškė. Važiuojame toliau, purškių varštelį, pistoletinės rankenos iš apačios, purškių varštelį ilgesnį ir tą trumpesnį, kur yra tvirtinimas ginklo prieš šasį. Čia va, taškeliai, purškėsi kūdį, nu nereikia, čia aliuminis. O čia yra plieninis intarpas aliuminį. Purškių iš vienos iš kitos pusės kūdį tvirtinimą, purškėsi šitie varšteliai juodi. Ir žinoma, pastoviai tepale yra greitojų jungtis. Garsas slopintuvo. Kraštiniai pastebėjimai. Patys matot, kad tas teipas ne šiaip sau užklijuotas. Jis nuo pat ginklo įsigijimo. Čia, šitoj vietoje jungiasi galinė šasi dalis. Varžto pagalba nėra lanksto, kaip ir minėjau. Jungiasi su centrinė dalim. Toliau, žinoma, perėna į apsodo lavelį. Čia viskas idealiai tobulai suvesta, jokių problemų nėra. Bet čia yra, man trina vidinė nykščia dalį. Labai aštri briauna, labai aštri. Galima ją pašlifuoti, bet, nu, come on. Danga, nu, nelabai norėtųsi ją paprasčiausiai šlifuoti iš karto iš dėžutės. Teipas geriausias snaiperio draugas, problema spręsta. Netgi jeigu nykščiai dedu į poilsio zoną, trina išorinę nykščio dalį. Nemalonu. Geriausia mano draugo Justina. Toks pat ginkliukas, graškiai, siūlė, sakau, Justelė, tau jauna medžiotojai, pats tas gazas, geriau nerasi už tuos pinigus. Ir jis manęs paklausė, nusipirko būtent tokį. Ir ką galvojat? Čia problemos nėra, tobulai suvesta. Paprasčiausiai man papuolė. Man papuolė. Aš jums sakau, kaip gali būti ir jums. Galbūt pas jūs šito nebus. Ir dar niuansas iš dėžutės. Truputį nusivyliau iš karto. Tik pasiėmiau rankas. Ginkliuką dar parduotuvai pasakysiu. Išimam. Pažiūrim. Tuščia, saugu. Nieko nėra. Galim uždaryti. Spyna tik dabar taip veikia. Reikia 70, galbūt 80 šūvių, kad veiktų spyna, kaip pasako.
prieš tai ten sunkiai braška, kažkaip tai kažkur kliūna. Žinokit apie tai. Viskas įsidirba, pasaka. Bet man, po mano sako 85M nerūdyjančio plieno sistemos, šitas tika nuliūdino iš karto, iš dėžutės. Dabar emocijos nuslūgo, spina prasidirba, kaip ir taip. Kaip ir taip, manau, pats laikas apibendrinimui. Žinoma, pistoletinę rankeną mes jau apšnekėjom. Matėt, aš išliejau savo skaudulius. Daugiau šis ginklas tobulas. Žodis tobulas už savo pinigus. Ubagų Ferraris, prisimenat? Mano kartos bernai tikrai prisimenat. Opel Calibra, Fiat Coupe, tai yra ubagų Ferraris. Niekaip kitaip nepavadinsiu šitą ginklą kaip ubago Ferraris. Todėl jis ne mano lygio ginklas, aš jums galiu pasakyti. Dar kartelį pakeičiau rakursą ir dabar jau finalas epizodo, reikia apibendrinti informaciją apie šį nuostabų, nepabijosiu to žodžio, ginklą, mano ginklą, Tika T36 Ace Target modifikacijoje. Yra toks pat ginkliukas ir game versijoje. Vamzdis, kaniliūras, svoris, truputį dėtuvė žioti, skiriasi dėtuvė, mažos smulkmenos, bet galbūt jos jums bus aktualios. Konkrečiai modulinė konstrukcija, arkareilas, pikatinis, M-lokas, QD jungtis, svarelių sistemos. Ko gali norėti už tuos pinigus? Niekas kitas rinkoje už tiek pinigų nesiūlo tokio ginklo. Tai, kad visus tuos minusus, visi pliusai perdengia su kaupu. Gali jisai rūdyti, gali su dėtuvė būti problemų, gali būti truputį strigimų spinoj. Bet tai minusai, kurie yra lengvai sprendžiami. Daugiau vieni pliusai. Pliusas perdengia pliusus, vien pliusai. Tik ačiū, kad tu pas mane, bet tu kaip bebūtų tarpinė stotelė. Aš senai išaugęs šitą ginklą. Suomiai, tik konkrečiai mane dar kartelį pasakysiu, prigavo kaip jauna mergaitė. Pažadėjo vieną, o gavau kitą. Dar kartelį pasižiūrėkit, štai, ekranvaizdis su jų oficialia informacija. Ką jie rašo apie koroziją velniai, patys dabar žinot, kaip iš tikrųjų yra. O visa kita mane puikiai tenkina, bet aš jau žinau, į ką aš jį pakeisiu. Tai kol kas paslaptis, tai intriga, kągi išsirinko 213 karys, kaip sekanti savo ginklą ir kaip aš sukomplektuosiu visą ginklo sistemą. Ruduo artėja, ginkliuką daro, ginkliuką ruošia. Bus įdomu. Nereikia pamiršti ir mūsų draugų, kanalo partnerių, Shot & Win. Jie savo laiku kažkada tai graškiai už gerą pinigą pardavė šitą tikutę. Štai koks džentelmeniškas komplektas. Truputuką norėjau nufilmuoti, bernai. Be mano draugų, be kanalo partnerių, paprasčiausiai ilgiau būčiau ėslink to. Dabar sumokėjau pinigą, bet su velniškai didelė nuolaida kanalui, tai didžiulė parama. Aš noriu dar kartelį išreikšti savo padėką jiems. Va taip, Shot & Win. Graškė dirba tik su geriausiais. Aš turėjau daugybę pasiūlymų, bet visus atmečiau. Nes aš žinau, čia mano oazė. Mano oazė, kur aš Vilniuje galiu gauti tai, ko man reikia. Gauti tada, kada man reikia. Ir už velniškai gerą pinigą. Nu taip. Kaip be trigger kamo pas mane kanale? Niekai. Be chronografo patys suprantat. Reikia realių skaičių. Ir mes greičiau visą tai pasiekėm, dirbdami drauge. Geras rakursas, sutikit. Džentelmeniškas rinkinys. Ir jis pas mane. Tiksliau pas mus, brangieji. Bet kokia atveju bajoriškas laikas. Tęsiam epizodą toliau. Tai kad, jeigu ieškai geros įrangos, patikimos, graškės, patikrintos, rekomenduojamos, pirmin, Shot & Win, Volfora, tavo pasirinkimas. Jeigu jų asortimente kažką įdomaus radai, nežinai ar tau tinka, parašyk man. Padarysime apžvalgą, padarysim gražų epizodą ir bendrai išsiaiškinsim, kas tai per reikalas ir ar vertasis savo pinigų. Termo optika pas mane jau rankose, o dienė jau ant ginklo. Špūra greito nuėmimo laikikliai pasaka šast
ir gali padaryti rokiruotę. Garso slopintuvą atrodo uždėsim ir galėsim pašaudyti. Bernai, štai taip atrodo 100 metrų. Taikinukas, patys matėt, šortę rodžiau. Ištikimiausi žiūrovai jau matėt, mano kūrinys. Matom vėjo kryptį. Gausas padeda. Taip čia viskas atrodo. Čiki-piki. Sutikit, kad romantika. Romantika, Bernai. Na, tas laipiojimas irgi nieko gero neprideda prie stabilių šūvių. Pirmi šoviniai, 108 greinai. Matau puikiai taikinuką. Antras. Siunčia trečią. Taisom dėtuvę. Dėtuvę prijungiam, užtaisom. Chronografas paruoštas, mes startuojam. Taikausi į apatinį kairį rombą, į patį viršų rombelio. Nekeičiu taikymosi taško. Dar kartelį. Jau vienas pabėgo. Na ką, chebrytė, dar 3 šūviai, ką tik padarytos korekcijos. Pažiūrėsim, kaip čia kas bus. Pažiūrėsime. Šimtas 68 greinai. Kulka Holopointas, kas per gamintojas, tegu lieka paslapty. Galbūt atsiras rėmėjas, draugas kanalo, šaudmenų gamintojas. Pažiūrėsim, klausimas visada atviras. Ir mes šaudėm su mano tikutė, 308 kalibras, 10 tvistas, 23,6 ilgio. Mačinis vamzdis ir Hoštako garso slopintuvas. Taip, čia viskas šiuo metu pas mane atrodo. Dar padarysim vieną grupę dėl savęs. Bus apie ką vėliau mums šnektelti, brangieji. Reikia spėti iki lietaus. Labai daug įrangos pas mane išdėliota. Ir reikia spėti. Labai džiaugiuosi, kad radau laiko. Pasigaminau. Viskas tikra. Čia pirmi šūviai, šitą taikinį pasižiūrėkit. Akivaizdžiai tos pačios skylės, tos pačios grupės. Nėra kažkokių baisių nurovimų. Super. Super. Labai džiaugiuosi. Ir štai kabinu naują taikinuką. Pasižiūrim, ką mes čia turim. Šast. Štai ką turim. Kodėl taip yra? Todėl, kad tai yra gyvenimas, brangieji mano. Bet taikinukas įtemptas daug geriau žiūrisi, matot? Kaip gražiai atidirbo dabar. Ir mes turime sklaidą 2,7 cm. Jeigu ką. Nėra taip baisu, bet nėra taip ir gražu. Taip, vat
mūsų paskutinis vokelis. Štai. Nu, nėra blogai. Nėra blogai. 2,7 CM 168 grinai. Su dusle. Su dusle. Štai. Nu, tikrai neblogai. Tikrai neblogai. Patys matėt paskutinę grupelę, kur truktelėjau į centrą. Nebloga, sklaida nebloga, bet galėtų būti ir geresnė. Nu, užtaisom ginklą. Taip čia viskas pas mus atrodo. Na, pas mane aukšta, pasižiūrėkit. Jo, užtat nepatogu. Nepatogi pozicija, nu, bet dėl filmavimo nieko nepadarysi. Jo, radau. Žiūrovui reikia parodyti, kaip yra. Šas, tuo aš įlipsiu. Patransliuokim, hebrai. Čia tau motyvacinis pliaukštelėjimas. Žemiau pečių negali filmuoti. Greitai, dėtuvę prijung ginklą užtaisyt. Kariai vykdė komandą. O, medžiotojų čiagi kanalas. Nu nieko. Užtaisom. Strigimą pasigauji, ne? O, viskas gerai. Na. Neskubėk. Persitaisom. Šypė. Gerai, žemyn. Viskas gerai. Senai iš tikrųjų šaudžiau. Nu taip, čia man apsileidimas, prisipažįstu. Na, dabar pamečiau. Gėda, graškiai, gėda, biškai, žiūrėk, nuzūminsiu. Pasigavai? Aha. Nu, pirmin. Per greitai labai patrauk akį, turi palydėti šūvį visada, brangioji. Bet nosin bijau gauti. Negausi, nebijok, nėra ta atranka. Persitaisyk. Pasižiūrėkit, kas čia vyksta. Pažiūrėkit, kas čia vyksta. O kas čia buvo dabar? O kas čia buvo? Atidaryt. Tuščia. Einam žiūrėt. Eina. Patiko? Tai kas laikas, iš karto laikas už tai. Už pastangas. Tikrai stengiau. Popierius visada viską parodo. Nu, aš ir stengiausi, bet matėt, kad rezultatas šiaip savo. Jėjom. Nieko, pirmin, einam žiūrėti. Bėgam žiūrėti. Šikį varom. Šį kartą ne vieną žingsniuoju, pasižiūrėkit. Praktikantė juda. Irgi gerai atvarė, paėmė keturatį ir išvarė savo reikalai su vaiku. Ir dabar aš čia įsivaizduojat, kiek kartų lakščiau kojytėm, o galėjau važinėti. Vyro visai netausoja. Pasižiūrėsim. Rūpinas savo fizinę sveikatą. Man tai įdomu. Jeigu ten realiai būtų šernas, jeigu būtų realiai riestanosis, ar jį būtų sumėdžiojusi riestanosi. Bendrai, mano geriausia buvo šitą paskutinę 2,7. Aukštė sugebėjo padaryti 2,7. Realiai tolimiausias taškas 2,7. Lygios. Va čia tai bent 168 grinai su duslė. Piešiam vokelį. Visada pieškit vokelį, nesvarbu, kad jūs pavargę, nepavargę. Reikia piešti vokelį. Prieš tai trikampį nupiešiu vien dėl to parodyti jums, kad grupė renkasi iš 3. Čia mes turime dilemą. Kažkur nuskrydo. Ne, nenuskrydo. 3, taigi paskutinis. Ai, vienas nuskrydo. Nu tai buvo iš viso pas mus 6 šūviai. Ar 5. Taigi vienas kūkas. Oi, nebuvo, tai aš neapsiskaičiuoti, instruktorius prasimetė, žiūrėkit, mums čia reikia spręsti problemą, bet gal nebeapsimoka jau ten vaikščioti, vaikai rauda alkani. Vienu žodžiu, čia visai tobula, bet iš 2 negalima švęsti grupės, kaip be būtų gaila, bet kvepėjo labai gerų rezultatų. Šeimyna užmygo, pats laikas parodyti jums ginkliuką iš vidaus. Mano baroskopas paruoštas, jungiam, draugė pamatysim po 42 šūvių, kaip atrodo ginklas iš vidaus. Kad nekiltų klausimų, kas čia per ginklas, tikrai mano tikutė. Ir judame pasidairyti juoksą. Apšvietimą jungiau maksimalų, kad matytumėt. Bet pati pradžia, judame gilin.
Matosi iš karto. Korozija, tvirtinimo, varžto. Šachtai, kur sriegis. Matot? Judame toliau. Baroskopas neprofesionalus, jisai mano asmeninis, bet šiokį tokį darbelį jisai nuveikia man. Na ir matom, visa kas rūda, tai yra korozijos pėdsakas. Kaip jum? Va ten tie kampeliai. Vat pabandykite viską išvalyti ir sutepti, kad to nebūtų. Vat pabandykite. Pusę metų ginklas pas mane. Taip atrodo. Va taip. Kaip minėjau, kad po 80 šūvių pasikeitė mechanika spynos judėjimo. Matot, vat blizgesys. Visur kaip ir matinis apdirbimas uokso iš vidaus, taip kur frezuota įrankė. O va toliau vat blizga, ledai kaip tik atsimuša. Tas blizgesys tai yra įdirbis ginklo. Ginklo rida nesiekia 200 šūvių šiai dienai. Vat, bet grubiai po 70-80 šūvių kardinaliai pasikeitė mechanika. Tapo labai malonus ginkliukas. Tai va, iš vidaus. Taip čia viskas atrodo. Šveičiu, patikėkit. Nu, čia tik tokie plaukeliai nuo mano valymo likę. Ir jie pergyveno, galiu pasakyti, vat visus 42 šios dienos šūvius. Vamzdžio žymėjimas, vamzdžio blanko. Taip, kviečiu į vidų savo ginklą. Šovinio lizdas. Puikus apdirbimas. Jokių priekaištų. Džiugina, kaip čia viskas atrodo. Pasižiūrėkit. Baroskopas, atleiskit, kaip be būtų, mėgėjiškas. Galėtų būti geresnis. Karboninis žiedas, besiformuojantis. Judam toliau. Judame. Štai. Graižtvos, dešininės, 10 tvistas, šaltai kaltas vamzdis. Nu, standartas tikutės. Štai pasižiūrėkit, kaip puikiai atrodo. Nu, tikrai atrodo nuostabiai. Keliaujam. Keliaujame. Priminsiu, 42 šūviai. Šiandieną patys matėt. Aš šaudžiau, Auksė šaudė. Štai vidai, kaip puikiai viskas atrodo. Dar keliaujame toliau. Matote perėjimą į cangę greito nuėmimo. Nors mano baroskopas su 2 kamerom yra ir šoninė, paprasčiausiai fokusą nepagauna. Reikėtų su veidrodėliu baroskopo, kad pamatyti vamzdį iš vidaus. Įdomesniais kampais. Bet matom, kad nėra akivaizdžių žvarėjimo požymių. Nėra korozijos, židinuko nei vieno. Yra va truputį spalvos pakitimo. Žinoma, mano kulkos, bet tai nekritiška, visgi šaudėm. Va taip viskas atrodo. Viską galvojat, kad išgąsdinsiu velniškai. Va taip pat. Prižiūrėkit savo ginkliuką ir viskas bus čiki-piki. Viskas bus čiki-piki. Nu, čiagi tikra.
Ne pats tiksliausias prietaisas, bet nuleistuko jėgą mes tuoj pamatuosim. 200 gramų. 300, 430 gramų. Tai kad pats laikas į komentarus, bernai komentarus, parašykit, kaip jums šitas epizodas, kaip praeiti epizodai, ko norit, ko laukit, kas nepatiko. Graškės stengiasi daugumą atrašyti. Žinoma, atgalinis ryšys iš manęs bus, jeigu bus iš jūsų poreikis. Raskite mane Facebook'e, pasiekit, komentaruose YouTube'o, kaip minėjau, rašykite. Reikia būtinai judrumo pas mus. Laikuose, taip, bajoriškas nykštys į viršų, tai žiauriai motyvuoja snaiperį. Ačiū, kad jūs pastatėte laiką. Ir žinoma, prenumeratą kanalo niekas neatšaukė. Būtinai reikia prenumeruoti. YouTube'o vandeninas begalinis, jūs žino, tai kad prenumeratą ir manęs nepamėsit. Varpelis ir gausit pranešimą. Jiem civilizacijagi patogu, velniškai tai yra patogu. Ačiū jums už visą. Tai susimatysime naujuose epizoduose. Nauji epizodai ne už kalnų, jie velniškai numatomi geri, aš pats jų laukiu. Tai, kad iki naujų epizodų su jumis buvo kaip visada, aš Gražvis. Man buvo gera jums transliuoti. Čiau, bernai, ate, paka.